Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas poniai R. Dėkoju poniai R už pasitikėjimą, kad ne pirmą kartą į mane kreipėtės. Ir šiandien žiūrėsime jūsų santykių problemas ir perspektyvas. Todėl, kad manote, kad gali susimdaryti meilės trikampis, todėl, kad jūsų mylimas vyras gali užmėgsti, mėgsti, pradėti santykius su jūsų drauge. Taigi, aš ir pažiūrėsiu, kokiegi šiuo metu ir ateinančius maždaug 4 mėnesius iki pusės metų bus santykiai tarp jūsų ir tarp jūsų šito draugo. Ir taip pat tarp jo, kokios galimybės, tarp jo, kokias mintis, jausmai jo jūsų draugiai. Ir iš jūsų draugės pusės taip pat. Taip pat noriu pažiūrėti jūsų draugės gimimo datą. Tuoj pasižymėsiu minutėlę. Taigi, pradėsiu, kaip ir sakiau, kas vyksta šiuo metu, kokie jausmai, mintys, ketinimai tarp jūsų mylimo vyro, su kuriuo bendraujate 1,5 metų, tarp jūsų. Nežinau, jis kol kas gina savo teritoriją. Gina tai, kad jisai nori kažkokių naujų intimių santykių. Ir visai neblogai jam patinka tokie neįpareigojantys santykiai. Tai rodo kvailio korta, tai yra vaikiškumas, adrenalinas, vienadieniškumas. Ir negana to, šalia su vyriška energija, tai tokia kortų kombinacija rodo, kad jisai laikosi savo ir tiek. Jam svarbu šią dieną gerai ir gerai, kas bus toliau neaišku. Žodžiu, intimų santykiai su jumis jį visai tenkina, tačiau be jokių įsipareigojimų. Jausmai pas jį kažkokie tai yra ir iš karto paslaptis meilužė. Iš karto meilužė santykiai. Korta gali rodyti, kad jį tenkina ir patinka meilužių statusas su jumis ir paslaptis santykių su jumis. Bet taip pat gali rodyti ir kitas moteris, apie kurias jūs nežinote. Beje, seksualinės fantazijas pas jį irgi užaukštintos ir pasirinkimo variantų yra begalybė. Iliuzijos korta rodo, kad jisai net nežino iš tų moterų, kurios nori su juo būti, kurią čia rinktis, ką čia daryti. Ir tu reiškia slaptų meilės santykių. Pas jį noras turėti tos slaptus meilės santykius ne vienus, pas jį yra. Jisai kažką nuo jūsų slepia ir jūs slepia nuo kažko. Ką jisai žada daryti? Na, jis žada kažkur tai bendrauti, ar tai internetiniai erdvėjai ir su kažkokiu tai vyruku, ar vykti su juo susitikti. Beje, jeigu žiūrėti tik jo ir jūsų santykius, yra kažkoks tai išėjimas, nusivylimas. Ir žinote, jeigu jūs kelsite konfliktą įtampą arba kelsite kažkokius tai reikalavimus, tai jisai gali ir išeiti ir tiek. Ir susiras tada kitą moterį ir bendraus su kita moterimi. Ką jūs? Oi, pas jūs iš karto verda konfliktas ir konkurencija. Konkurencija kova iš karto krenta. Norite laimėjimo, norite konkurenciją kovą laimėti, verda aistra. Pas jūs yra padidėjusi aistra netgi tam vyrui. Atrodo, kad jūs norite būti vienintelė, norite būti laimėtoje. Jausmai yra viltis, jūs turite kažkokių tai meilės vilčių su tuo vyru. Beje, kortos rodo atstumą, kad per atstumą yra kažkokia tai moteris. Greičiausiai tai per atstumą dar kortos rodo yra žmona ir jūs nujaučiate, kad tai ir dar vienas konkurencijos komponentas yra. Ką jums daryti dėl šitų santykių? Na,
Na, šiaip tai kortos rodo egoistiškai žiūrėti, nes jisai žiūri egoistiškai, arba baigti nervintis ir atsiskirti nuo šitų santykių, nes, nu, jie niekur neveda. Jie rodo laiko tempimą, vienišumą, vienatvę dviese, nerimą, vakarais negalėsite miegoti, nervinsitės, atrodys košmariškas gyvenimas, nieko nenorėsit, depresuosit, galvosit apie jį. Na ir tiek, jausitės vieniša, tiesiog jausitės vieniša. O jums reiktų daugiau išminties ir atsiskirti nuo viso to. Jums iš vis kortos rodo labai puiku būtų egoistiškai tik savęs žiūrėti. Taip kad aš šiuo metu bent jau ar per artimiausius 4 mėnesius nematau jokių rimtų pasikeitimų judviejų santykiuose. Tai santykiai labiau neatšils ir nepagerės, jeigu jūs darysite kažkokius aštrius žingsnius, santykiai gali tik pablogėti. Dabar pažiūrėsiu, kaipgi yra su jūsų drauge ir su juo. Ką jisai mąsto apie jūsų draugę? Žinote, tiek išėjimas yra nuo jūsų, tiek nuo draugės. Jam toks, man susidaro toks pojūtis, kad jam nėra labai svarbu. Nei čia jūs per daug svarbi, nei čia jūsų ta draugė labai svarbi. Ir vėl gynybinė pozicija, savo teritorijos gynimas ir šeimos gynimas. Jis vis tiek svarsto vykti pas savo šeimą ir tiek. O tai yra laikinas. Jisai gyvena savo kažkokiam pasaulėlyje ir įsileidžia jūs ar ten kitą moterį į savo tą teritoriją laikinai. Toliau. Ką jis jaučia, draugiai? Aistrą jaučia. Aistra, bet perspektyvoje jokių jisai nemato rimtų santykių su ja. Taip, kad jūs galite, miela R, visai nesibaiminti, kad jisai ten planuoja ir nori su jūsų drauge kažkokių ten rimtų šeimyninių santykių. Absoliučiai jisai nenori nieko rimto. Jis nori intymių santykių lygiai tokių pat kaip su jumis ir tiek. Na ir vėl svajonių iliuzijų pasirinkimas viena iš moterų, viena iš daugelio. Ir labiau jam rūpi dar pinigai, kažkokie reikalai su vyrais. Labiausiai jam patys logiškiausi, svarbiausi reikalai jau ir ten, kur su jumis žiūrėjome ir čia yra su vyrais, su kažkokiais tai vyrais. Ar tai yra bendradarbiai, ar tai giminaičiai, kažkokie šeimos giminės vyrai, kas yra jam svarbu. Moteris jam yra tik taip, na, fiziologiniams pojūčiams patenkinti laiko praleidimui. Ir tiek. Jis turi kažkur tvirtą šeimą, gina ją. Vyks pas ją ir viskas. Čia jau su ta jūsų drauge jokių čia jisai tik seksualinės fantazijas, aš matau kaip ir kiekvieno vyruko. Darbiniai kažkokie santykiai. Beje, nenustebčiau, kad ta draugė taip pat kartu dirba. Kaip sakote, jūs dirbate su juo, gal ir ta draugė šalia dirba, nes čia draugės eilėje irgi darbinė korta, viena iš reikšmių kortos. Tam pačiam darbe galbūt net visi dirbate. Va. Toliau. Jūsų draugė, kaip mato jį? Aha, draugė mato jį kaip, suprantate, kaip meilės trikampį. Aš kaip suprantu, draugė žino apie judviejų santykius ir todėl jinai galvoja apie tą meilės trikampį, jai neramu ir nesmagu. Va taip yra. Jinai kol kas mėgina laikyti situaciją taip, kaip yra, kad nebūtų to meilės trikampio. Bent jau jinai taip galvoja. Jos jausmai jam. Jinai galvoja, kad jeigu tie santykiai prasidėtų, jisai vis vien išvyktų. Tie santykiai vis tiek negalėtų tęstis amžinai, bet kortos nėra blogos ir jausmai gali būti šilti ir draugiški jos jam. Tačiau ne jo eilėje bent yra kažkokia tai aistra, o pas ją yra daugiau draugiškumas. Bet jai atrodo, kad šitas žmogus šiltas, mielas, visai toks nieko. Jausmų pas ją aš nematau, pas ją dabar yra toks pagrindinė mintis meilės trikampis.
jinai matyt svarsto, kaip čia būtų, jeigu būtų, kaip čia būtų su jumis, su juo. Tai va, toliau, ką jinai darys? Jinai gal gudraus, jeigu tarp jų tie santykiai prasidės, tai jinai nuo jūsų slėps. Jūs ne iš karto sužinosite, jeigu prasidės. Toliau, jei svarbu kažkokios tai tradicijos, tai jinai galvos, kaip čia yra su juo įsipareigojimais ir jinai galvoja, kad jisai su ja gudrauja. Jeigu santykiai prasidės, jinai gudraus ir slėps. Bet kol kas jinai nenusiteikus, ar tarp jų gali mėgsti santykiai. Tai yra nukeliama šiek tiek vėliau. Taigi, artimiausių metų tie santykiai tokie, jokie ryškus, matomi, aistringi, kažkokie neprasidės. Tai gali būti toks žiūrėjimas, žinote, iš žvaigždės mes žiūrime, iš žvaigždės korta viltis, toliau galvojimas, planavimas, toks šaltumas. Ir gali būti, kad vienas į kitą žiūrės, galvos, planuos. Bet kol kas saugosis. Dar kurį laiką jūsų draugė saugosis šitų santykių. Bet ar galų gale, kaip jūs sakote, gali įvykti lūžio taškas? Na, gali. Iš principo gali. Vėl korda sako, jinai negarantuoja, bet jinai sako, šansas toks yra. Prie kokių aplinkybių tas šansas gali pasiteisinti? Ir vėl baimės, neaiškumai, aistra, pasąmonė, intuicija. Jeigu jūsų draugė bus garantuota, kad santykius nuslėpti galės nuo jūsų, tai tie santykiai gali prasidėti. Arba kai jos baimės dings. Baimės dėl ko? Baimės dėl informacijos. Kokios? Konflikto sekimo, kad nesuseks, na ir vėl sekimas, sena schema draugystė. Jūsų draugystė, dėl jūsų draugystės, va, kai jinai nebebijos prarasti jūsų draugystę. Pirmiausia, santykiai gali ten užsimėgsti, jeigu jinai bus garantuota, kad gali nebijoti dėl to, kad tai iškils į paviršių, jeigu jis tai nuslėpti ir jeigu jūs to nesuseksite. Ir jeigu tai bus įmanoma kažkaip tai išsaugoti draugystę, arba yra situacija kita, jeigu judvi susipyksite ir jai nebebus svarbus absoliučiai judviejų ryšys, tada tas šansas jų santykiams gali pasiteisinti. Bet prisiminkime, kad jisai absoliučiai su ja neplanuoja jokios šeimos, jokio rimtumo, jokių meilių, jokių nieko. Tai yra šiaip seksualinės fantazijos ir noras atšviežinti savo, kaip sakyti, atšviežinti meilužių sąrašą, va taip pasakyčiau. Ar su jumis santykiai tęsis toliau? Įtampai konfliktinė kova, konkurencija vyks toliau ir santykiai su jumis taip pat tęsis toliau. Bet aš primenu, korta rodo konfliktą. Jeigu iškils didelis konfliktas su juo, su drauge, tai ateityje gali, sakau, tuo šansu pasinaudoti ir jūsų draugė ir jisai. Na, jisai naudotųsi, kodėlgi ne. Beje, jūs sakote, jisai nenori, kad ta draugė žinotų apie jų dviejų santykius. Kodėl? Jisai nori, kad pasaulis būtų jam po kojom, jisai nori, kad visi galvotų, kai čia vienas toks atskiras, kad jisai su kuo nieko neturi jokių santykių, jis nori saugoti tą savo alę reputaciją, jisai vertina, ką jis čia vertina, alę įsipareigojimus namų ir toliau. Ai, vėl jo tos fantazijos. Žodžiu, čia yra viskas iliuzijos. Iliuzijos savanaudiškumas ir dar pagal tą iliuziją kortą pasakoja jums visokius būtus, nebūtus dalykus, kurie neturi jokios tendencijos pildytis arba neturi jokio teisingumo pagrindo. Jisai viską sako arba dar arba susuka taip, kaip atrodo jam būtų naudingiau ir patogiau. Štai ir tiek. Dabar jūs, kaip sakote, bijau likti kalta. Ar jums čia reikia iš vis kažko bijoti? Tai aš nežinau. Jums labiausiai savo vaikais reikia rūpintis. Toliau draugė rodo, ar čia reikia bijoti. Nieko čia nereikia bijoti. Aš nežinau, ar jums iš vis tą vyrą perleisti draugė. Rodo vėl ateityje. Žinote, jūs galbūt vieną dieną suprasite, kad jų dviejų santykiai tai yra nieko verti ir kad jums nereikia iš vis nei kovoti, jokios konkurencijos turėti.
jeigu jau taip, suprantate, atvirai pasakyčiau, ką kortos rodo. Norite draugę, nori jis tos draugės ir tegu ima ir tegu jie tenai bendrauja, kiek jie nori. Bet aš suprantu, kad jūs esate įsivėlusi jausmiškai. Čia jau nebe praktiniai dalykai, iš jo pusės tai praktiniai dalykai ir tokie, noriu bendrauju, noriu nebendrauju, jis gali jausmus įjungti, išjungti, aistras įjungti, išjungti, perjungti ant kitos moters, o jūs va negalite. Ar jums būtų teisinga su šito žmogum nutraukti santykius? Na, jūs bijote. Jūs bijote, intuicija yra kita, jūs norite su to žmogum būti, jūs turite priklausomybę, va, seksualinę, aistringą nuo jo ir viskas. Ar tie santykiai kada nors bus jums nutraukti? Aha, šeimos ir santokos korta rodo, kad tie santykiai niekada tų santykių galima sakyti rimtų ir nebuvo, nes jau yra šeima pas jį. Tai va, jūs matote savo akimis šitą situaciją, per savo širdį jisai mato savaip savo situaciją ir tiek. Jisai nevertina taip rimtai šitų santykių, kaip jūs vertinate. Kaip jūs sakote, kodėl jisai atnaujina visą laiką santykius? Vėl toks meilės trikampyje toliau žaidžia, dalyvauja ir viskas. Čia organizacija ir vėl meilužės korta. Reikia meilužės, reikia slaptų santykių, reikia seksualinių santykių ir atnaujina. Vat ir viskas. O jūs tai laikote kaip kažkokią begalinę didžiulę meilę. Na, nebenoriu aš čia jums aštrinti, skaudinti širdies. Pasakiau, ką kortos rodo. Jūs galite priimti, galite nepriimti, galite daryti, kaip išmanote, galite daryti, kaip norite. Toliau tęsti tos santykius, ten pavydėti jo. Bet tai yra, na, ką kortos sako, kas tai yra? Tai yra aistra, tai yra valdymas, aistrų nesugebėjimas aistrų valdyti. O čia moteris valdo žvėrį. Žvėris tai yra perkeltinė prasme mūsų aistros. Jums reikia valdyti savo aistras, štai ir tiek. Ir tada viskas susitvarkys, išsispręs ir viską pamatytumėt kitom spalvom. O dabar pereisiu prie kito žmogaus, prie jūsų naujo draugo. Ir pažiūrėsiu, kaip tengi su tuo nauju vyruku. Kaip jisai mato santykius. Kosmopolitiškai mato santykius, labiau save mato kol kas, nori kažkokio partnerio, nori kažką pasirinkti, išsirinkti partnerystėj, draugystėj, galbūt meiliai ir žvalgosi po visą pasaulį, po internetinę erdvę ir labiau šiuo metu susirūpinęs jisai yra savimi ir rašo ne tik jums, rašo ir daugiau ką. Jo jausmai, kol kas vėl eina toks kaip komfortabilumas, vėl jausmai meilužės, vėl informacija gaudo, kaip patogia moterį susirasti, vėl kol kas slaptiems meilužių santykiams. Ką jisai ar turi kokių nors planų, perspektyvoje, jisai vadovaus, manipuliuos ir temps laiką. Ką jūs mąstote apie šitą žmogų? Oi, vėl tas jūsų meilės trikampis ir jūs nenorite priimti to žmogaus jokių pasiūlymų, jokių meilės ten žinučių, pasiūlymų, pasimatymų, nes jūs sėdite to įskaudinto į širdį, to į savo meilės trikampyje, kurį jau seniai reikėjo, kaip sakyti, pabaigti, išeiti iš jo ir kažkokį šviesesnį kelią su naujais žmonėms stoti. O jūs vis atnaujinat tą ryšį ir vis sėdit toj pačioj, tam pačiam lygiai niekur nekilstate. Nes ir niekas, aš jums sakau, nepasikeis niekada. Niekada. Jūsų santykiai į naują kažkokį tai lygį nepereis. Norite toliau būti meilužė su tuo žmogum. Tai ir viskas. Taikykitės prie situacijos, prie sąlygų ir susitikinėkite. Pradėsit kelti ultimatumus, prieštaravimus, konfliktus kažkokius dėl savo draugės, dėl jo, dėl kažkokių pavydų scenų. Na ir viskas bus. Jisai nutrauks su jumis santykius, pereis į santykius su kita. Jūs meilužė statuse būdama turite taikytis prie to, ką jis jums duoda arba neduoda. Štai ir viskas. Ir aš jums sakau griežtai tam, kad jums vieną kartą atsivertų akis ir jūs pradėtumėte mąstyti, kaip tvarkytis pagaliau savo gyvenimą, o neklimti toj pačioj baloj.
dabar kaip jūs jau nieko jūs nejaučiate tam naujam draugui, jūs šaltai, šaltas, tolimas, nemielas, nenorite, nervinatės, galvojate, niekaip negalite priprasti prie to naujo žmogaus ir tiesiog jūs, jis jums neįdomus ir viskas. Nepriimate, nenorite, konfliktas, viskas. Toliau, ką daryti jums dėl jo? Nieko nedaryti. Seksualiniai santykiai yra kaip auka, jeigu jie būtų. Kaip viskas kaip pakabinta. Vėl rodo valdyti savo aistras, emocijas, emocinę būseną ir kažką aukoti. Ką aukoti? Na, rodo, nenurodyti jūs to savo pagrindinio mylimojo gimimo datos, tai galbūt aukoti rodo vyriškį, tai galbūt jisai tenai tai aukoti santykius su juo ir pradėti žūtbūt kažkokius tai naujus santykius. Taip, taip pat klausimas dėl namų, jūs klausite, ar galėsite šituose namuose gyventi. Kažkodėl krenta mirties korta, man toks pojūtis, kad jūs pati tų permainų norite. Kažkas keisis, ar tai sąlygos, ar kažkas, kodėl. Aha, taip ir sakau, dėl jūsų nuotaikos. Jūs pati gal ir galite, ar iš principo tai yra kažkokios kitos kliūtis. Gal kitų kliūčių ir nėra, bet jūs norite pati permainų. Jūs atrodo nebenorite nei ten gyventi, nei ten dirbti, nei ten būti. Jūs blaškotės ir tai yra susiję, su kuo tai yra susiję. Na va, su meilės žmogumi. Taurių karalius, meilės žmogus, meilės vyras. Tai žodžiu, jum apskritai visą nuotaiką ir darbe, ir jėgas atima, viską gadina va tie santykiai, ale meilės santykiai. Jis jūsų iš vis iš esmės nemyli ir perspektyvų jokių nėra. Jūs įsikibus į tą žmogų, grįžinėjate į santykius su to žmogumi. Visos kitos sritys eina šalin, eina rytas į žemyn. Aš kaip sakau, pas jūs viskas mirties pozicijoje, nuotaikos nėra, noro nėra, norit keisti namus, nežinot, kaip bus tada su pinigais, norit met keisti darbą, nežinot kaip su sveikata. Beje, kaip su sveikata? Va, pakabintasis, merdėjat, jūs merdėjat tokioj situacijoje, nei pirminėt gal nieko nenoriu, nieko nedarysiu, aš nelaiminga, šauka, aš ta, ana. Iš vis jūs galite, emociškai galbūt jūs galėtumėt paromis dabar gulėti lovoje, žiūrėti vieną tašką ir galvoti, kaip čia yra ir kodėl taip nėra, kad kaip aš norėčiau. Nėra ir nebus. Darykite pati išvadas. Aš jau čia kelis kartus pasakiau, nebenoriu jums to kartoti. Kas žinoma, aš suprantu, kad jums yra nemalonu. Bet aš norėčiau jūs kažkaip... Man aš matau aiškiai, ką kortos rodo. Aš norėčiau jūs kažkaip tai išgelbėti iš to liūno, kuriame jūs ten murdotės. Su tais namais, kuriuose jūs gyvenate, gal jums reikėtų ar vertėtų pakeisti tos namus? Gal ir vertėtų kažką tai pakeisti savo gyvenimą. Pavyzdžiui, jeigu jums eina išsinuomoti kitą vietą, jūs galite išsinuomoti kitą vietą, bent jau aplinka nauja, nauji namai, naujas būstas, naujas tas persikraustimas, jums įkvėptų kažko tai naujo. Suprantate, nuo kažko naujo reikia pradėti. Galbūt nuo naujų meilės santykių neišeina taip greit pradėti, tai pradėkite tada nuo kito galo. Kortos rodo tada atnaujinti tą gyvenamąjį plotą. Būtų visai nieko. Prašviesėtų, viskas pasikeistų, pojūčiai atsirastų, adrenalino daugiau atsirastų, nuotaika pagerėtų. Toliau, kaip dėl darbo? Vėl rodo meilės žmogų tame darbe, jo santoką arba organizaciją ir darbą. Na, dirbti galite, bet problema yra tas va meilės žmogus tame darbe. Ar jūs galite kaip nors atsiriboti nuo jo? Na, kol neišgyvensite savo skausmo ir liūdėsio, jūs negalite nuo jo atsiriboti. Ar jums reikėtų pakeisti gyvenamąją vietą apskritai? Na, paslaptis. Rodo paslaptį meilužės vaidmenį. Jūs vis vien galvosite slapta apie tą vyrą. Tai esmė yra meilužė. Nebebūkite meilužė tam vyrui ir keisti darbo vietos nereikės. Bet... keisti gyvenamąją vietą, darbą ir miestelį, aišku, tai būtų viena iš išeičių, kaip mažiau matyti, atšalti, nebegalvoti, atsiriboti, pradėti kitus santykius.
Žinoma, tai būtų iš vienos pusės gerai, o toliau žiūrėsime iš stabilumo ir finansinės pusės, kaip tai būtų. Tai būtų nauja našta. Tai būtų sunku viską imti pakeisti. Tai įsivaizduokite, tai va, truktų žvaigždžių vėl iš pradžių. Jūsų, reiškia, meilės situacija yra komplikuota, negalite išbristi iš savo emocijų. Tam reikėtų tada pakeisti darbą gyvenamąją vietą. Bet tada užgriūna kiti sunkumai. Va. Jeigu jūs... Ar būtų teisinga vis dėlto keisti? Na, jeigu susimtumėt save į rankas ir keistumėt, imtumėt ir pakeistumėt. Ar tada gyvenimas pasikeistų? Kurį laiką būtumėt baimės ir neiškumose dėl praeities ir vėl grįžinėtumėt į praeitį. Suprantate, man toks pojūtis, kad jūs net jeigu viską keistumėt, tie meilės santykiai nauji, kažkokie, jūs norite laikyti, fantazuoti apie senus santykius ir tam, ai, vėl tas pats vyras. Suprantate, toks jausmas, kad jūs pati norite būti tam užburtam rate. Pakeisti darbą gyvenamąją vietą ir jeigu nepasiseks kažkokie tai greitai meilės santykiai, vėl jūs galvosite apie tą buvusį vyriškį, vėl ieškosite ryšių, vėl žiūrėsite, gal jis kur socialiniam tinkle yra, gal jis jums ką parašė, gal mėginsit pati rašyti. Tai va taip niekaip neina išbristi iš to rato. Tai aš labiau tada, žiūrėdama į kortas, patarčiau taip, tvarkyti savo emocinę būklę, tada bus lengviau. O lengviausia pakeisti būtų galbūt tik gyvenamąją vietą. Tada jums šiek tiek atsirastų kitų tokių, na kaip sakyt, gyvenimo spalvų. Dabar finansai kaip jums. Na yra darbas, bus ir finansų, viskas tvarkoj. Finansų užteks. Liksit darbe, užteks finansų. Kaip su sveikata? Draugė krenta. Sveikatą jums matyt dabar gadina draugė. Niekaip negalite. Ir vėl seksualiniai santykiai. Draugė ir seksualiniai santykiai. Kortos vis tą patį per tą patį. Žodžiu, arba tvarkote su savo tais jausmais ir baigėt santykius su tuo vyru, arba jūs toliau tame rate suksitės. Nuotaika bus prasta, sveikata bus prasta, viskas atrodys blogai, jeigu jūs niekaip savęs nepamatysite savęs, o ne tą vyrą. Jums atrodo, kad jūs tą savo gyvenimą jau matot per šitą vyrą. Tai jūs nebematot savo asmeninio gyvenimo. Tiek įsimylėjusi, kad jūs, nu, nenormaliai čia jau yra. Kiek aš kortas dedu, vėl viskas sukasi ratu, vėl apie tą patį. Ar būtą pakeisi, ar miestą pakeisi, vėl jūs grįžtate prie to paties. Niekaip negalite susitvarkyti su savim. Ir niekaip nesusigaudote, kad šitie santykiai yra jums iš vis beverčiai. Arba tada taikykės prie situacijos, tegul būna taip, kaip yra. Ko jūs iš vis iš šito žmogaus norite? Pagalbos kažkokios. Kad jisai būtų meilės. Meilės pagalbos, kad jisai būtų ir su žmona, ir su jumis. Kad tik būtų ir ta meilė, kad būtų meilės. Jūs prašote iš jo. Aš jau sakiau, kad meilės jis negali jums duoti. Jam rūpi seksualiniai santykiai. Matote, kad jisai ieško jau seksualinių žaidimų su kitomis ir su jūsų drauge netgi. Dabar dar klausimas jūsų, ar jums verta grįžti į Lietuvą? Taip, finansinis klausimas pirmiausia ir po to nusivylimas. Kodėl? Vėl ir dėl draugės, vėl dėl draugės, dėl darbo. Tai yra finansinis, pagrindė tik finansinis klausimas. Jeigu jūs esate pilnai finansų susitaupius ir jūs manote, kad Lietuvoje galite gyventi laisvai, nors kurį laiką, kol čia gausite darbą, kuris jums tenkins, kad turite kur gyventi arba turite nusipirkti už ką gyventi, tai tada galima. Bet iš principo tai kortos tokios abejotinos. Permainu daug likimo ratas ir kas iš to. Vėl išvykimas turbūt į kitą šalį darbo. Atsvarbiausia vėl pinigai ir darbas. Ir vėl jūs, reiškia, ieškote ryšio kažkokio, tai vėl grįvimas. Reiškia, jeigu jūs grįžtate į Lietuvą, jūs netenkins finansinis uždarbis, darbą galite gauti, dirbsite vėl juodai, rutina didelė ir vėl ieškosite kelių atgal į kitą šalį. Vėl jūs po kurio laiko svarstysite, kaip reikia išvykti dirbti atgal, iš kur atvykote. Tai va tokia yra situacija, miela R.
Esmė yra tvarkykite savo emocinę meilės, va šitą, kaip jūs vardinate, būseną. Kol šito nesusitvarkysite, tol niekas jūsų gyvenime nepajudės iš vietos. Viskas suksis ratu, kankinsitės, galvosite, ką tas jūsų meilužis daro, į ką žiūri, į draugę, nedraugę, dar kitą moterį ir taip pat pasaka be galo. Dabar dar jūs tiesa klausėte, prisiminiau jūsų dar klausimą, ar jūs jau pažįstu savo būsimą jau vyrą? Ne, nepažįstate. Krenta mirties korta ir jinai aiškiai pasako, kad ne. Beje, šita korta kartais dar parodo, kad jau viskas praeityje. Vyra matyt, kažkokį jūs jau turėjote ir dabar viskas. Šiuo metu jūs savo nei būsimo, nei kokio vyro nepažįstate. Šiuo metu jūs pažįstate tik vyriškius, su kuriais turite intimius santykius. Tai va, aš labai labai norėčiau, kad jūs išgirstumėt, ką jums sako kortos ir pradėtumėt tvarkytis. Bet kortos nėra įsakymas, įstatymas, renkatės jūs ir tik jūs. Ir kokiu keliu nutarsite keliauti, toks ir bus jūsų pasirinkimas. Todėl baigdama, aš jūs apkabinu, mielą ir linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu jums begalinės sėkmės. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.